ko mokykloje nemokė. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis Šarūnas Dignaitis ir laida Ko mokykloje nemokė. Šiandieną studijoje mes turime Modestą Stumbrį. Sveiki. Sveiki. Mes šiandieną jūs pasikvietėme dėl to, kad norime pasikalbėti apie gyvenimo aprašymus, apie diplomus, kurie dūla mūsų stalčiuose. Ir apie tai, ar šiandien jų vis dar reikia, jeigu mes norime įsidarbinti kažkur, kur mums patinka ir įdomu. Tai būtent dėl to jūs ir pasikvietėm, nes jūs visai neperseniausiai padarėte savo gyvenimo aprašymą video formatu. Ar tiesa? Taip, tiesa. Aišku, buvo labai įvairių nuomonių. Ar tai iš viso reikalinga? Ar tas CV, dar gyvenimo aprašymas, kažką duoda? Bet aš nusprendžiau, kad tai duoda kažką ir kažkaip reikia save pristatyti. Nes mes apie save tai žinom daug. Aišku, daug dalykų nežinom, bet papasakot kitiem, kas mes esam tokie, tai būtina. Tai, Modestai, jūs daug dalykų darėte ir darote. Man labai sunku papasakoti, ką jūs dirbate. Nes bent jau kiek iš to jūsų video gyvenimo aprašymo, tai jūs dirbote radijoje, jūs pradėsavote laidas ir kūrėte joms turinį. Jūs esat bendra kūrėjas pabėgimo kambarių, taip vadinamų. Taip, ir taip pat reklamos agentūroje dirbote ir maisto vyno restoranų kultūroje apie keletą metų. Tai taip, kokia jūsų darbo kasdienybė? Gal reikėtų pradėti, kad dabar aš pradėjau vėl visiškai naują etapą. Tam naujam etapui startą davė būtent tas mano sukurtas video CV. Ir jis, aš matau, kad susilaukė visai nemažai dėmesio ir labai gerai, kad žmonės atkreipė į tuos dalykus, kuriuos aš pabrėžiau, ką aš veikiu ir kuo aš galiu būti naudingas ir kad tai iš tikrųjų pasiteisino. Tai kaip atrodo mano darbo diena, tai aš esu dabar pakankamai nepriklausomas prekinio ženklo komunikatorius, galbūt taip reikėtų pavadinti. Tai yra, padedu prekiniam ženklui komunikuoti apie save, pasakot apie save ir skleisti tą žinią, kurią jisai nori skleisti. Tai jūs esate taip vadinamas šiandien freelanceris? Aš to žodžio labai vengiu, nes jis man atrodė, anksčiau jis man asocijavosi visiškai su bedarbyste, aišku, čia gali būti skeptikai ir neskeptikai to, ką aš sakysiu. Bet ar yra lietuviškas atitikmuo abie šiam žodžiui? Laisvadarbis galbūt kažkoks. Laisvadarbis. Panašus. Aš dabar ką tik įsigalvoju, bet nežinau, aš galvoju, kad laisvadarbis galbūt ir tiktų, nes tu dirbi laisvu grafiku. Svarbiausia, kad darbai būtų padaryti, tu esi atsakingas pats už save, tu savo partnerio arba klientų skaičių pats pasirenki ir pats nusistatai savo darbo krūvį. Ir tai yra labai gerai, aš galvoju. Bent tai, jau dabar tai. Jūs dabar užsiminėjat, Modestai, kūrybinę veiklą. Tai tokia jūsų kasdienybė. Jūs užsiminėjat kūrybinę veiklą. Dabar tai yra visiška mano veikla, kur galiu nuvažiavęs mamai net nepasakot, ką aš veikiu, nes nelabai supras. Bet aš suprantu, ką aš darau ir man tai labai patinka. Tai grįžkime prie to, kad jūs padarėte gyvenimo prašymą, ar tai vadinama CV, video formatu. Taip. Ir ką tai jums davė? Jūs keitėte profesiją tikrai ne vieną kartą, esate drąsus šiuo atžvilgiu, yra žmonių, kurie bijo pakeis darbą 10 metų ir vis sako, kad kaip tai yra sunku. Aha. Bet jūs esate iš tų žmonių, kurie nebijo visiškai 180 laipsnių pasisukti į kitą šoną ir sakyti, dabar aš dirbsiu tai. Tai tiek, kiek video CV yra įrašyta mano darbų, kuriuos aš dirbu, tai nėra visi. Aš išrinkau pačius svarbiausius, nes šito CV rezultatas turėjo būti toks, kad aš dirbčiau reklaminiai arba kūrybiniai agentūrai. To norėjau ir labai tikslingai sekiau ir beveik pasiekiau, bet prieš pat finišą gavau geresnį pasiūlymą ir man tai labai patiko. Kalbu ne tik apie finansinį. Tai gerai, Modestai, jūs sugalvojot, kad reikia padaryti video formatu gyvenimo aprašymą ir tada jį paleidot savo socialinėse medijose. Taip. Tiesiog į Facebooką ir tada sakot, žiūrėkit, vat, čia yra aprašymas apie mane. Jo, kas buvo labai įdomu, kad žmonės galvoja, kad tai yra bajeris, nes aš jį paleidau tokį, kokį galvojau, koks galvojau, kad geriausiai atspindės mane. Tai mes visi esam žmonės ir mes esam labai skirtingi, mes esam juokingi, mes esam liūdni, mes gyvenam savo gyvenimus, mes būnam sveiki žmonės, būnam labai nesveiki žmonės, būnam labai ligoti ir atvirkščiai. Ir aš būtent tokį ir nusprendžiau tą CV padaryti, jisai turėjo atspindėti tai,
koks aš esu žmogus. Nes tu darbo vietoj, man atrodo, kad visų pirma esi žmogus, o paskui jau visa kita ateina iš tavęs, ką tu gali duoti geriausią darbui. Nu, tai darbo vietoj, kuriai tu atstovauji. Ir aš vat būtent per tą prizmę video CV ir norėjau parodyti, kad nereikėtų bijoti savęs vis dėlto parodyti, kiek tu keitėjai darbų, ką tu nori daryti ir kad ieškoti darbo galų gale neturi būti gėdinga. Nes žmonės keis darbus turėtų tam, jeigu nepatinka, tu keiti darbą. Čia viskas labai, labai paprasta. Kam kankintis sau ir kam atiduoti ne patį geriausią rezultatą darbdaviui arba tai darbo vietai, kuriai tu dirbi. Bet jūs juk ne dėl to keičiate darbus. Panašu, kad jūsų darbai bent jau atrodo be galo įdomus. Ir pripažinkime, kad labai skirtingi. Tai yra labai skirtingos rytis. Tai visą gyvenimą žmogus ieško savęs, ar ne? Mes nežinom to tikslo, ką mes turim veikti, ką mes turim daryti, kur mes esam geriausi. Žmonės, kurie bijo pakeisti savo darbo vietą arba darbo pobūdį, jie tiesiog savęs skriaudžia. Nebent tas darbas labai patinka. Čia jau kita istorija. Bet jeigu tau nepatinka, nu, tai kodėl tu neieškai kito darbo? Kokios yra kliūtis? Aišku, tas komforto zonas ir taip toliau, bet nu, jeigu tu neišgriūsi iš to labai minkšto, faino fotelio, tai tikėtina, kad tas fotelis tau padarys anksčiau ir vėliau pragulas arba prasėda šiuo atveju. Pradės skaudėti nugarą. Taip, būtent. Ir taip, labai stipriai. Grįžkime vėl prie gyvenimo aprašymo, gyvenimo apfilmavimo jūsų atveju. Tai jūs paleidote į socialinės medijas ir kas tada? Aš nusprendžiau padaryti labai paprastą dalyką, nes mes galbūt apsikraunam tokiais darbais, kurių neturėtumėm dirbti ir jau šiais laikais už mus gali padaryti labai daug dalykų mūsų aplinką. Mes Facebook'ose, LinkedIn'ose ir kitose socialinėse erdvėse praleidžiam labai daug laiko. Aš nusprendžiau, kad esu jau tiek laiko paukojęs, tai gali atidirbti. Ir įdėjau tiesiog nufilmavęs savo video gyvenimo aprašymą ir aš net, man atrodo, neprašiau draugų, kad jie tiesiogiai dalintųsi. Sakiau, kad jeigu jums tai atrodo įdomu, jūs pasidalinkit, nes žmonės turi daug dalykų, turi daug pasiūlymų, tiesiog kartais negauna tinkamų patarimų, kur tai dėti arba ką į tai reikėtų įdėti. Tai aš šiuo atveju šiek tiek oponavau į tą vietą, kad jeigu jūs turit kažką įdomaus, galbūt ne jūs, o jūsų draugas, tai pasidalinkit ir galbūt mes atrasim vienas kitą, kas ir atsitiko. Iš tikrųjų, tai rezultatas toks, kad mano CV, aš nedirbau ties to, kad jį labai reklamuoti, nes būčiau sulaukęs labai daug įvairių ir kvailų pasiūlymų, tai viso peržiūrėtas, man atrodo, apie 11 tūkstančių, jeigu neklystu dabar. Žmonės jį vis dar žiūri, vis dar laikina ir patinkina ir jo dalinasi, tai aš sakiau, kad ačiū labai, bet jau šiek tiek vėloka ir tai visiškai suveikia. Tai, va, tai yra smagiausia. Kitoks formatas, nebūtinai video formatas, jis tikrai veikia. Nes žmonės, kurie atsirinkinėja į darbus, išnekasi su darbuotojais, jie mato begalę CV ir jie yra praktiškai visi vienodi ir nuobodus. Tai jūs paleidote visą tai į socialinės medijas ir tada koks buvo atsakas? Apar to, kad žmonės, kaip sakėt, patinkino jūsų paleistą. Tai, jo, kai kurie gyrė, kai kurie rašė asmeninės žinutės, bet man smagiausia, kad tai atfiltravo kokių, aš galvoju, kad 80% atfiltruosi, neįdomių man visiškai pasiūlymų, atfiltravo apie 90 ir iš jų labai tiesiogiai atsirinkau tuos, kurie man patinka ir praktiškai su visais jais pasikalbėjau. Tai jūs gavote realių pasiūlymų iš to, kad įdėjote šį... Aš jau dabar dirbu tą darbą, kurį gavau būtent per šitą CV. Ir koks tai darbas buvo? Tai, bet ir yra, tai yra kūrybinis darbas su prekiniu ženklu ir su labai kraftiniu prekiniu ženklu ir tai yra pats toks, sakyčiau, įdomiausias darbas, iki kurį esu iki šiol dirbęs. Bet jūs, Modestai, juk kadaise taipogi turėjote tą klasikinį gyvenimo aprašymą, kuris buvo pagamintas programėlėje Word per jūsų seną vindausinį kompiuterį. Yra. Aš jį ir dabar turiu ir aš jį pasižiūrėjau ir nusprendžiau, kad arba aš turiu pagaminti dar senesnę versiją, kad žmonės susidomėtų to. Ten, ta prasme, patį pirmą CV, tai aš neradau tiesiog tokią labai gerą pavyzdžią.
O kaip jis atrodė, tas pirmasis gyvenimo aprašymas jūs? Mano tai buvo labai liūdnas ir iš tikrųjų... O kodėl liūdnas? Nes buvo labai tuščias, ten žmonės neturi ką parašyti, tada įėjimą iš interneto įvairiausias frazes, koks tu esi komunikabilus, koks tu esi žingeidus ir... Ar parašėte, kad puikiai dirbate komandoje? Tai būtinai rašiau. Būtinai rašiau, kad gerai dirbu komandoje. Vairuota pažymėjimas ar buvo paminėtas? Ne, tuo metu aš neturėjau, bet man labai buvo keista, kodėl per du mėnesius man nieks neparašė ir aš tik tada supratau, kad psi xxas@one.lt nėra labai rimtas pašto adresas, jeigu tu ieškaisi savo darbą, jau rimta. Tai jūs tą savo pirmąjį gyvenimo prašymą, ar jūs jį nešiojate į organizacijos įmonės, kuriuose jūs norite dirbti, ar jūs įdėjote į kažkokį internetinę svetainę, kurioje žmonės vat, ieško darbo, kaip jūs tą pirmąjį savo gyvenimo prašymą išnaudojate? Aš siuntinėjau elektroniniu paštu, iš tikrųjų. Tuo metu jau aš turėjau tokią galimybę, tą ir dariau. Jeigu būčiau nešiojęs į darbo vietas, galbūt būtų visai kitas rezultatas. Nes mes turim begalę gerų pavyzdžių, tokių labai originalių, šnekant apie originalius CV. Aš dabar tiksliai nepasakysiu kas, bet aš apie originalius CV šiek tiek pasiskaičiau. Tai buvo kažkoks žmogus, kuris tiesiog atnešė į darbo vietą, jis labai norėjo įsidarbinti kažkokią įmonę. Dėžę, ant kurios užrašė, jog tai turi būti perduota, man atrodo, direktoriui arba vadovui. Ir tas vadovas atidaręs viduje rado vieną batą. Ir šalia bato galėjo raštelis. Aš vieną koją jūsų įmonės susitikim pasikalbėti dėl kitos. Ir jis, aišku, gavo darbą. Skamba tikrai labai, labai įdomi istorija. Aš turiu dar vieną klausimėlį. Ar sunku šiandieną apskritai susirasti darbą jūsų nuomonę? Aš taip nemanau. Aš vienu metu dirbau 4 darbus. Vienu metu visur spėjau, nes tai buvo darbai, kuriuos galima susidėlioti dienos bėgėje taip, kad tu spėtum nulėkti vieną ir kitą vietą ir padaryti viską taip, kaip turi būti padaryta. Ir aš tai tikrai negalvoju, kad čia kažkoks stebuklas, bet čia galvoju taip aš. Yra begalė žmonių, kurie galvoja kitaip ir jie iš savos pusės žiūrėdami iš savo kampo yra visiškai teisūs. Ar jūs tos darbus bėgavote su turėdama savo gyvenimo prašymą ir keliaudamas tenai siūsdamas tą gyvenimo prašymą elektroniniu paštu? Ne. Aš dabar galvoju, kad aš, kai atsidariau savo CV, kai man reikėjo jį įrašyti ant popieriaus išdėlioti, ką aš esu padaręs, tai man buvo labai sunku, nes aš buvau tiesiog, reikėjo viskas sudėlioti iš naujo, aš neturėjau tokio paraštuko, kuris, buvo tiesiog per senas, tai aš CV kurį laiką visai nenaudojau. Ilgą laiko tarpą iš tikrųjų, nors darbų esu pakeitęs nemažai. Pokalbis su žmogum yra tavo CV. Tiesiog, ką tau reikia šiuo laiku gauti, man atrodo, tai kontaktas su tuo žmogum. Šiltą, normalų kontaktą ir paaiškinti, kodėl jis turi su tavim iš vis kalbėtis ir paukoti savo laiko dalį tam. Priminsiu mėlyjams žinių radijo klausytojams, kad jūs klausotės laidos Ko mokykloje nemokė. Su jumis šiandien Šarūnas Dignaitis ir Modestas Stumbrys. Jeigu jūs netyčia įsijungėte mūsų laidą viduryje, galite ją surasti ir www.žiniuradijas.lt paskyroje Ko mokykloje nemokė ir pažiūrėti visą laidą su vaizdo įrašu taip pat. Tai, Modestai, mes kalbame apie gyvenimo aprašymus, apie tai, kad tai yra šiek tiek atgyvena šiandieninėje visuomenėje, bet pakalbėkime ir apie tą universiteto diplomą. Ar jūs išsitraukėte savo universiteto diplomą ir ar jį kada nors panaudojate? Aš galiu pasakyti, kodėl neišsitraukiau savo universiteto diplomą, nes aš jo neturiu. Tai jūs nebaigėte universitetą? Aš pradėjau studijuoti, bet aš nepabaigiau studijuoti universitetą. Aš vėliau pasirinkau tą profesiją, kurią buvo galima studijuoti tik tai kolegijoje. Aš nusprendžiau pabandyti, tai man visai patiko ir aš pabaigiau. O dėl universitetinio diplomo tai va situacija tokia yra. Nors pasižiūrėjus į mano gyvenimo CV, galima spręsti, kad aš baigęs kokius porą aukštųjų. Aš šitą esu girdėjęs. Sakiau, gerai, bet ne visos tos žinios, kurias mes gaunam universitete, vėliau bus labai naudingos. Bet ir buvo taip, kad nors atsitikė, kad jūs atkeliavot ir tada žmogus pasakė, bet juk jūs Modestai net neturite universitetinio išsilavinimo, tai kaip jūs čia galite pas mus dirbti? Aš tai visų pirma nesutinku, kad tai turi būti būtinai universitetinis išsilavinimas. O šiaip tokios nuomonės negirdėjau, bet jeigu būčiau išgirdęs, aš galbūt būčiau pats išėjęs iš darbo pokalbio. Nes žmogus tada žiūri į tavo statistiką, kuri galbūt net nepadės tam darbui. Aišku, yra darbų, kur jau ten būtinai reikia, ne, specialių žinių, bet
šiaip bekalbėdamas su žmogum, ta tema būtent apie darbą, tu išsiaiškini, ar jis tinka tau ar netinka į komandą ir viskas. Man šiandien dar tenka karts nuo karto dirbti su jaunimu, su moksleiviais, vyresnių klasių moksleiviais, kurie turi nerimo iššūkių ir karts nuo karto pasidalina su manim tokiais dalykais, kad didžiausia nerima jiem kelia tai, kad jie nežino, ką jie nori studijuoti ir ką jie nori dirbti. Ir tada jų santykis su tėveliais mielais yra toksai, kad juos spaudžia, jiems renka studijas, bet jie paprasčiausiai to nenori. Ir tėvai vis dar bando įtikinti savo vaikus, kad tas universitetinis išsilavinimas yra tai, ko tau reikia. Bet jūs, Modestai, esate puikus to pavyzdys, kad visgi tai nėra pats svarbiausias dalykas. Aš dėl tokios nuomonės, kuri buvo mūsų baigimo kartoj visiškai normali, kad tėvai tau padeda apsispręsti, pavadinkim tai padeda, nežinau, kiek tai padeda, kiek kenkia. O ką tėvai jums sakė beje? Buvo tos nuomonės, kad aš būtinai turiu studijuoti universitete, nesvarbu kaip, kur, kas, bet nu, jie pakankamai turėjo aiškį nuomonę šito klausimą. Ypač padėjo sukurti pedagogą, aišku. Aš nesakau, kad visi patarimai jų yra blogi arba dar kažkas, nesupraskit manęs klaidingai, bet tuo metu tu esi šiek tiek pasimetęs gyvenime, kaip ir daugelis ar ne jaunimo, ir tu pridarai labai daug kvailysčių. Aš už savo kvailystę sumokėjau 2,5 metų. Studijavau universitete ir kai galų galę supratau, kad tai yra visiškai ne man, ką aš darau, aš tiesiog nusprendžiau mesti, o va tada atėjo kitas laikotarpis ir aš turėjau prisimti kitą bausmę, nes visi tave, žiūri tave kaip į nevykėlį, kuris galbūt nepabaigė kažko pradėjo, jau gerai, jau daugiau net negu pusė finišo, ta prasme, iki finišo lieka ten tas distancijos nubėgti ir tu sakai, ei, žinokit, nu čia ne man. Bet aš labai gerbiu save už tai. Nes aš dar 1,5 metų nesugaišau to paties, kad pabaigčiau tai, ką pradėjau. Tai, Modestai, jūsų patirtis darbinė yra tikrai labai įplotė. Jūs dirbote įvairiausių darbų. Ir ar yra kažkokių patarimų iš jūsų pusės žmonėm, kurie šiek tiek bijo paimti ir pakeisti tą savo sritį ar pakeisti darbą? Patarti nebijoti yra visiškai banalu ir labai neatsakinga. Nes jeigu tai veiktų, mes galėtumėm sakyti daugeliui žmonių, kad jūs pakeiskit tą, jūs pakeiskit tą. Tai jūsų patarimas yra bijoti, bet ką tada jie dar galėtų daryti, kokius žingsnius dėti, jeigu jie iš tiesų nori pokyčių? Bet ar iš tiesų nori? Jeigu tu iš tiesų nori, tu kažką darai. Aš galvoju, kad taip yra. Nes jeigu tu kažko nenori, tu kažko nedarai. Ir noras visų pirma turi būti didesnis už baimę. Ir viskas tada labai paprasta. Tai truputėlį klausimas iš šono, Modestai, jūs esate be galo įdomus žmogus. Ačiū. Ir kalbant ne tik apie gyvenimo prašymus ar pastovius darbo pasikeitimus, bet jūs taip pat save laikote ir nesveikuoliu. Mes kaip tik prieš laidą truputėlį pasikalbėjome, tai jūs esate žmogus, kuris susigalvoja šiek tiek žiemą pabėgioti be marškinėlių ir su trumpai šurtukais. Trumpą pusmaratonį ar kažkokią distanciją, tai ar tai yra kažkoks jūsų dar vienas iššūkis, kurį jūs norite įveikti, ar jūs kažką norite to pasakyti, ar kodėl jūs tai darote apskritai? Pati to pradžia tai buvo pakankamai banali, kaip ir daugelio mūsų gyvenime dalykų, nieko įspūdingo, tiesiog aš supratau, kad negaliu praustis po šiltų dušų, ypač po karštų dušų. Nes tai daug kainuoja? Labai. Ne visai dėl to. Tiesiog mano oda sureagavo visiškai netai kaip aš tikėjausi, jinai pradėjo sausėti, ne? Bet galim nesigilinčiai į visą tą dalyką, pasirodo, tą turi visai nemažai žmonių. Ir aš nusprendžiau praustis tik taip po šaltų vandenį. To pasiekoje jau yra kažkiek metų, kai aš visiškai nesergu, neturiu jokių sveikatos problemų. Jeigu būna labai sunki gripo kokia nors epidemija Lietuvoje, tai žiūrėkit jau ir stumbrys sveiki fanai kokį nors slogą turi. Arba kažką tokio. Tai va. Ir visą tai pastumėjo mane domėtis dar šiek tiek giliau. Aš atradau žmogų, kuris man labai imponuoja, nors sakiau, kad aš tikriausiai niekada neturėsiu savo to guru, kurio galėsiu sekti. Ir tai yra Vimas Hofas. Nuostabus žmogus, kuriam priklauso labai daug pasaulio rekordų, susijusių su šalčiu ir ne tik. Pradėjau domėtis jo, jis pasirodo yra išleidęs savo meditacijos programą.
pradėjau medituot, pradėjau žiūrėti, kas man patinka, kas man tinka, nepatinka. Pradėjau kompiliuoti ir dėlioti savo meditacijos programas. Tai aš pradėjau Vimo Hofo teoriją jungti su amerikiečių ruonių paruošimo programa. Tai yra su spets pajėgų, tikriausiai taip reikėtų įvardinti šitą dalyką. Ir tada pradėjau šiek tiek švelninti, ieškoti indiškose budizmo, ar ne, visokiose pokrypiuose, tai kas man būtų teisinga ir kas man būtų priimtina ir kas mano kūnui labai tiktų. Nu ir va, galų galia išsivystė tai, kad aš vis dar vedžioju savo šunį nuo vasaros iki kitos vasaros per visą žiemą su marškinėliais, o giliau nuėjęs į parką ir marškinėlius nusiimu. Tai dėl to jūs save praminėte nesveikuoliu? Aš save praminiau nesveikuoliu, todėl, kad aš nesu sveikuolis visais atžvilgiais. Aš visada sakau, nu, žmonės žino, kad mano santykis su šalčiu, tai jie įsivaizduoja, kad aš visą laiką labai laukiu, kada bus kuo šalčiau. Sakau, ne, aš prakenčiu šitą dalyką tam, kad aš pasimčiu iš gyvenimo kažkokį malonumą. Aš turiu tikrai nemažai nesveikų gyvenimo įpročių. Ir aš savo nesveikus gyvenimo įpročius kompensuoju būtent šitais dalykais. Tai, Modestai, aš jūsų dėl to paklausiau, nes tai daro jūs ganėtinai unikaliu žmogumi. Bet klausimas tada grįžtame atgal į temą ir ar mums reikia unikalaus žmogaus šiandien, ar visgi tiesiog tokio žmogaus, kuris atlieka aiškią funkciją darbo rinkoje? Ar tai nėra kartais tik tai burbulas kažkokių keleto profesijų, kurias jūs atitinkate? Ir va tada tokio žmogaus reikia kūrybiško, kitokio, unikalaus. Bet ar visur tokio žmogaus reikia, kad jisai gautų gerą darbą? Ne. Mes kiekvienas esam visiškai skirtingas žmogus. Aš apie ką ir va norėjau sakyti, ir kai žmonės mane pamato kažkur tai kažką darantį susijusiu, kas yra susijęs su šalčiu, tai iš karto priskiria mane sveikuolį. Tai yra labai toks siauras požiūris, nes mes esam labai unikalus ir mes būnam labai laimingi skirtingose situacijose. Vienam patinka muzika, man irgi patinka muzika, bet man patinka ne ją gaminti, o jos klausytis. Kitam patinka gaminti muziką, trečiam patinka rašyti knygas, kitam spausdinti kompiuterių tekstus, kitam patinka skaičiai Excelis. Tai mes niekada nerasim vieno kažkokio vienos mišrainės, kuri patiktų visiems. Dėl to vieniems reikia labai kūrybingų CV. Kitiems reikia CV, kuriame būtų parašyta, jog jis yra, galbūt vienos eilutės užtektų. Esu Excelio profesionalas. Tai šiandieniniai visuomeniai visiškas melas, aš pats esu priminėjęs į darbus nemažai žmonių. Excelio profesionalų, kuomet man reikėjo, aš neradau. Nors visi rašom tą patį. Ne, mes labai daug meluojam savo CV, iš tikrųjų. Tai, Modestai, mūsų laida dėja atėjo į pabaigą, bet į pačią pabaigą aš norėčiau ir tokio klausimo dar labiau paprašymo jūsų. Aha. Ar galėtumėt patarti žmogui, kuris dabar klauso žinių radijo ir nori keisti savo darbą, savo profesiją, arba apie žmogų, kuris tiesiog ieško šiuo metu darbo ir jo neturi, kokie jūsų patarimai tiem žmonėms, kurie norėtų vat, susirasti kažką, kas jiems būtų įdomu? Tai ir ieškokit įdomaus darbo. Vienas iš dalykų, ką jums reikia padaryti, čia aišku nėra universalus receptas, kuris tiks visiems. Susiaurinkit į savo darbo paieškas iki tiek, kad jūs žinotumėt tikrai, ko jūs ieškat ir kad jau turėtumėt savo taikiklį, tai, kas jums yra įdomu. Mes per plačiai užmetam tinklą dažnai ir žiūrim, kas ten bus. O, čia vat, čia silkė, čia vienokia žuvis, čia gal net ne žuvis, čia kažkoks krabas. Ir žiūrim, kas ant to užkybo. Jeigu mes susiaurintumėm ir žvejotumėm tam tikroje vietoje, kurią nuolat šeriam, mes visada pagausim tą žuvį, kurios mums reikia. Nebent jau visiškai nekimba. Nu, tai tada reikėtų tinklą šiek tiek praplėsti. Tai ačiū, Modestai, kad atkeliavote į žinių radio laidą, ko mokykloje nemokė. Buvo be galo įdomu su jumis pasikalbėti. Priminsiu mėlyjams žinių radio klausytojams, kad jūs klausytės, ko mokykloje nemokė laidos ir galite ją rasti www.žiniuradijas.lt paskyroje, ko mokykloje nemokė. Ačiū labai ir viso. Ačiū, iki. Ko mokykloje nemokė?